Sveiki vaikai, pamokos tema kodėl vasara keičia žiemą. Jūs žinote, kad Žemė apsisuka aplink Saulę per metus 365 dienas. Visą laiką vienodai pasvirusi Žemė atsuka Saulei tai šiaurės, tai pietų pusrutulį. Pusrutuliui labiau pasvirusiam į Saulę tenka daugiau Saulės šviesos ir šilumos. Tuo metu ten būna vasara. Pusrutuliui tuo metu esančiam toliau nuo Saulės šviesos ir šilumos tenka mažiau. Tai ten būna žiema. Po pusės metų viskas pasikeičia. Ten, kur buvo vasara, ateina žiema. Tuomet, kai ir pietų, ir šiaurės pusrutuliams tenka po tiek pat Saulės spindulių, būna arba pavasaris, arba ruduo. Dabar atlikite bandymą. Paimkite gaublį ir ryškiai šviečiančią elektros lempą. Tai bus Saulė. Gaublyje smeigtuku pažymėkite Lietuvą. Sukite gaublį apie jo ašį ir kartu neškite aplink Saulę. Suprasite, kad taip ir Žemė, sukdamasi apie savo ašį, visus metus keliauja aplink Saulę. Atsakykite į klausimus. Pirmasis. Koks metų laikas yra pietų pusrutulyje, kai pas mus šiaurės pusrutulyje žiema? Atsakymas. Taip, vasara. Pietų pusrutulyje būna vasara. Koks metų laikas yra pas mus, kai pietų pusrutulyje pavasaris? Pas mus tuomet atsakėte, jog ruduo. Ačiū už dėmesį, mokytoja Lina.